Šiandien leidžiamės į kelionę po vieną iš seniausių Žemaitijos miestų, būtent esantį vakarų Lietuvoje, Kretingą. Tai vieta, kur praeitis ir dabartis gyvena greta. Tai miestas urbanistikos paminklas. Taigi pasivaikščiokime po šį miestą ir pabandykime jį pažinti iš arčiau. Taip, šiandien esame Kretingoje, tai iš tikrųjų istorinis, ganėtinai senas vakarų Lietuvos miestas. Pirmą kartą paminėtas 1253 metais Kuršo vyskupo rašte. Na ir miestas yra netoli nuo Palangos, maždaug 11 km, kitaip sakant, netoli nuo Baltijos jūros. Na ir taip pat apie 21 km nuo Klaipėdos. Yra pajūrio žemumoje, per miestą teka Akmenos upė, kuri miestą dalyja į dvi dalis, na, o tas dvi dalis jungia net 4 tiltai. Miestas tikrai įdomus, per visą savo istoriją keletą kartų keitė pavadinimus, vieni prigijo, kiti ne. Na ir pastaruoju metu be abejo miesto pavadinimas yra Kretinga. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, aplankysime įdomiausius objektus. Na, nepaisant to, kad yra ruduo, tačiau diena pakankamai graži. Na ir taip pat šį bei tą papasakosime apie šį įdomų miestą. Na, kaip jau minėjome, Kretinga miestas vakarų Lietuvoje, istoriškai ir kultūriškai svarbus Žemaitijos regiono centras. Mieste gyvena apie 17 000 gyventojų. Na ir kaip matome, yra miesto centras, čia yra Rotušė. Būtent Rotušės aikštės pietrytiniame kampe yra Kretingos evangelikų liuteronų bažnyčia. Manoma, kad Kretingoje liuteronų bažnyčia galėjusi stovėti jau 16 amžiuje, kada Kretingoje ir jos apylinkėse gyveno iš Prūsijos kunigaikštystės atsikėlusių evangelikų liuteronų tikėjimą išpažįstančių žmonių. Kaip jau minėjome, Akmenos upė Kretingos miestą dalyja į dvi dalis, kurias jungia 4 tiltai. Didesnė miesto dalis yra rytinėme krante, kur yra ir miesto aikštė, taip pat savivaldybė, rajono kultūros centras. Na, o šiaurinėme krante yra Tiškevičių dvaro rūmai, kuriuose šiuo metu yra įkurtas muziejus su žiemos sodu, taip pat parkas ir malūnas. Na, Kretingos miesto Rotušė, žinoma, buvo svarbus administracinis pastatas, kuris stovėjo miesto centre, dabartinės Rotušės aikštės pietinėje dalyje. Ji buvo pastatyta apie 1621 metus, na, netrukus po to, kai miestui buvo suteiktos Magdeburgo teisės. Rotušės aikštėje ir jos prieigose yra įrengti paminklai, mažosios architektūros objektai, taip pat taktilinis žemėlapis. Na, o aikštė buvo ne kartą rekonstruota ir pritaikyta bendruomenės poreikiams. Na, Kretingos miesto architektūra susiformavo per keletą šimtmečių. Tai lėmė istorinės dvaro, sakralinės ir urbanistinės tradicijos. Na, miestas išsiskiria architektūriniu paveldu. Būtent miestui suteikus Magdeburgo teisės buvo
suplanuotas tradicinis europinis urbanistinis centras su Rotušės aikšte, grįstomis gatvėmis ir, žinoma, svarbiausių pastatų koncentracija aplink turgus bei bažnyčią. Taip pat reikia pasakyti, kad Kretingos gatvės nuo 17 amžiaus buvo grįstos akmenimis, mieste yra išlikę 18-19 amžiaus gyvenamieji ir gamybiniai pastatai, iš esmės būdingi Žemaitijos regionui. Kaip tik priešais žemiausią Kretingos bažnyčią matome ir 1993 metais pastatytą paminklą Jurgiui Pabrėžai, vienam iškiliausių XIX amžiaus švietėjų. Einame apžiūrėti itin svarbų miesto ansamblį, tai Pranciškonų vienuolyno ir Viešpaties apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai bažnyčios ansamblis. Šį kompleksą 17 amžiaus pradžioje įsakė pastatyti Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės karvedys Jonas Karolis Chodkevičius. Tai jo pergalės Salaspilio mūšyje paminklas. Paminklas, kuris iš esmės pakeitė visos Kretingos gyvenimą. Vienuolyne ir bažnyčioje saugomi neįkainojami istoriniai objektai, tai įvairios knygos, paveikslai, žinoma, religiniai objektai. Ir jau daugiau negu 400 metų skaičiuojantis ansamblis išties išgyveno ne vieną istorinį sukrėtimą. Ir tai yra viena seniausių išlikusių gotikos ir renesanso bruožų bažnyčia Žemaitijoje. Joje yra net 7 altoriai, sukurti 17 amžiuje, taip pat drožinėtomis skulptūromis papuošta sakykla, o po centriniu altoriumi palaidoti fundatorių Chodkevičių šeimos nariai. Netoliese yra Kretingos Lurdas, būtent vieta grotos statybai parinkta slėnyje šalia Pastauninko upelio. Kretingos Lurdo grota, kitaip nei Prancūzijoje, sudaro ne uolos, bet lauko akmenis. Maždaug 7,7 metrų dydžio grota suformuota kalvos šlaite. Pranciškonai nugriovė seną iš akmenų mūrytą bravorą ir jo akmenis panaudojo Lurdo statyboms. Reikia taip pat pasakyti, kad Kretingos Lurdas yra vienas įspūdingiausių Lietuvos Lurdų. Ir čia šalia jo vyksta daugybė įvairių renginių. Taip pat matome dešinėje Šventojo Antano rūmus, kurie taip pat priklauso bendram minėtam kompleksui. Pastaruoju metu čia veikia Kretingos Pranciškonų gimnazija. Mieste, žinoma, yra parkas, vadinamas Pastauninko parkas, tai vienas didžiausių žaliųjų plotų Kretingos mieste, suformuotas buvusiose Pranciškonų vienuolyno žemėse. Parke veši senas medynas, vingiuoja takai šalia tvenkinio ir Dupulčio upelio, gausų poilsio salelių, vaikų žaidimo aikštelių. Apskritai infrastruktūra yra pritaikyta aktyviam poilsiui ir laisvalaikiui.
Netoliese taip pat yra ir miesto kultūros centras. Pagrindinės centro veiklos sritys yra etninės kultūros skatinimas, mėgėjų meno kolektyvų palaikymas, žinoma, kultūros tradicijų populiarinimas, valstybinių švenčių ir įvairių renginių organizavimas tiek rajono, tiek tarptautinių lygmenių. Kretingos kultūros centras yra pagrindinė vieta kultūriniams renginiams, koncertams, parodoms, teatrinėms grupėms, šokio kolektyvams. Ir žinoma, aktyviai įsitraukiant į bendruomenės kultūrinį gyvenimą ir meno propagavimą. Ir kaip matome, kultūros centras išties įsikūręs gana dideliame pastate, turi net 4 didelės sales. Netoliese taip pat yra ir miesto biblioteka, būtent Kretingos rajono savivaldybės Motiejaus Valančiaus viešoji biblioteka yra pagrindinė viešoji biblioteka tiek mieste, tiek rajone, žinoma, atliekant edukacinės, kultūrinės ir informacinės funkcijas. Ji buvo įkurta 1935 metais kaip viešoji valstybinė biblioteka. Ir po 2017 metų ji persikėlė į naują išties modernų pastatą Chodkevičiaus gatvėje, kuriame veikia skaityklos, edukacinės erdvės, organizuojamos parodos, ir žinoma įvairios bendruomenės renginiai. Praktiškai apžiūrėjome didesnąją dalį Kretingos senamiesčio ir žinoma aplankėme pačius svarbiausius objektus, taigi vėl grįžtame į Rotušės aikštę. Kaip jau minėjome, Rotušės pastatas neišlikęs, o jo vietoje buvo atlikti archeologiniai tyrimai. Rotušės aikštė išlikusi kaip istorinė reprezentacinė erdvė. Kaip jau minėjome, Kretinga įsikūrusi pajūrio žemumoje, per miestą iš šiaurės į pietus teka Akmena, dalyjanti miestą į 2 dalis. Miesto centrą nuo šiaurinės dalies skiria Pastauniko arba vadinamasis Šventojo Antano upelis, kurį užtvenkus susiformavo tvenkiniai. Didesnioji miesto dalis yra išsidėsčiusi rytinėme Akmenos upės krante. Būtent čia yra savivaldybė, miesto aikštė, Kretingos rajono kultūros centras, o šiaurinėme pakraštyje yra Tiškevičių dvaro rūmai, kuriuose šiuo metu veikia Kretingos muziejus su žiemos sodu ir žinoma parkas. Taip pat yra rajono ligoninė. Vakarinėme Akmenos upės krante yra pramonės įmonės, taip pat eina geležinkelis Šiauliai Klaipėda, Kretingos Skuodo geležinkelis nuo 2009 metų yra nenaudojamas. Geografinė miesto padėtis lemia gana lygų reljefą ir nežymius aukščio skirtumus mieste. Absoliutus Kretingos miesto aukštis virš jūros lygio yra apie 36 metrus. Tai tipiška pajūrio žemumos teritorijai, kurios žemiausia rajono vieta, maždaug 7 metrai, yra šalia Palangos, o aukščiausia 108 metrai šiaurės rytuose prie Žeimių kaimo.
Tradiciškai yra aiškinama, kad Kretingos vardas kilęs nuo žodžio kratyti. Esą šiame pajūrio krašte niekada netrūko akmenų, kuriais senovėje taisė kelius, grindė miesto gatves ir turgaus aikštę. Miesto grindiniais į bažnyčią ar turgų vežimais dardančius valstiečius smarkiai kratydavę. Todėl ir miestą praminė Kretinga. Tai yra vieta, kurioje krato. Rašytiniuose šaltiniuose nuo 13 amžiaus Kretingos pavadinimas užrašytas kaip Kretin, Kreten, Kertenė ar Kretenė. Nuo 16 amžiaus vartotos įvairios vokiškos, rusiškos, lenkiškos ir lotyniškos formos. Oficiali kalbininkų versija remiasi Kuršių žemės kalbine tradicija. Pavyzdžiui, kalbininkai Kazimieras Būga, Aleksandras Vanagas ir Antanas Salys aiškina, kad šaknis kret kilo iš veiksmažodžio kretėti, tai yra drebėti, virpėti, o pavadinimą formavo kuršiška priesaga ink arba ene. Kai kurie hipotezę grindžia pirminiu pavadinimu Kretenė, kuris vėliau tapo Kretinga. Kretingos istorija išties turtinga ir įvairi. Pirmą kartą paminėta 1253 metais, kaip minėjome, Kuršo vyskupo Heinricho rašte. 14 amžiuje per Kretingą ėjo prekybos kelias į Prūsiją, veikė muitinė. Nuo 16 amžiaus antrosios pusės yra žinomas Kretingos dvaras, priklausęs didžiajam kunigaikščiui. Nuo 1572 metų Chodkevičiams, Sapiegoms, Zubovams, Tiškevičiams. 1598 metais minimas Kretingos miestelis. Ir 1602 metais pastatyta bažnyčia ir įsteigtas Bernardinų arba pranciškonų vienuolynas. XX amžiaus pradžioje buvo įkurta gintaro apdirbimo įmonė, 1910-aisiais atidaryta valstybinė mergaičių pradinė mokykla, 1941-aisiais, 47-aisiais ir 49-aisiais bei 51-aisiais metais sovietų valdžia ištrėmė daugiau negu 200 Kretingos gyventojų. Antrojo pasaulinio karo pradžioje Kretinga buvo subombarduota, jos centras sudegintas. Pirmojo pasaulinio karo metu Kretingoje buvo nutiesti nauji geležinkeliai, gerėjo susisiekimas ir ekonominis potencialas. Sovietų okupacijos metu buvo uždarytas pranciškonų vienuolynas, vykdota pramonės ir žemės nacionalizacija, buvo ribojama religinė ir etninė veikla. Miesto kultūrinis gyvenimas 20-ojo amžiaus antroje pusėje kažkiek intensyvėjo, buvo įkurtas liaudies muzikinis dramos teatras, pastatyti kultūros rūmai. Po nepriklausomybės atstatymo 1990 metais miestas atgavo pranciškonų vienuolyną, buvo atstatytas Laisvės paminklas, aktyviai plėtojama miesto kultūra ir švietimas. Kretingos miestas turi gana įvairiapusę pramonę, tačiau šiandien ji labiau orientuota į smulkų ir vidutinį verslą bei žinoma paslaugų sektorių.
Tradiciškai Kretinga garsėja medienos apdirbimu, tekstilės gamyba ir žemės ūkio pramonė, tačiau pastaraisiais metais akcentas persikėlė į inovacijas, technologijas, kultūrinį turizmą. Mieste, žinoma, vykdomi gana reikšmingi infrastruktūros plėtros projektai. Žinoma, visko apžiūrėti ir apie viską papasakoti tiesiog neįmanoma. Reikia paminėti, kad Kretinga taip pat garsėja kaip mažasis Lietuvos Vatikanas. Čia yra net 5 vienuolynai. Vienuolių misija, žinoma, glaudžiai bendrauti su žmonėmis ir jiems suteikti dvasinę pagalbą gyvenimo kelyje. Norintieji gali susipažinti su vienuolijų veikla, jų misija, ir kaip jau matėme, pasigrožėti Pranciškonų bažnyčią. O įvairialypę šio krašto istoriją vaizdingai iliustruoja Kretingos muziejaus eksponatai. Čia sukauptos vertingos vaizduojamosios ir taikomosios dailės kolekcijos, dokumentai, ikonografijos medžiaga, archeologiniai radiniai. Išties rekomenduojama apsilankyti. Neabejotina, kad Kretinga tai vienas seniausių ir žaviausių Žemaitijos miestų, garsėjantis turtinga istorija, kultūros paveldu ir išskirtiniu gamtos grožiu. Įspūdingi Kretingos dvaro rūmai su nuostabiu žiemos sodu, didinga Pranciškonų vienuolyno architektūra ir jaukus senamiestis išties užburia. Tad leiskime savo sustoti, pasiklausyti varpų skambesio ir pajusti mažo Lietuvos miestelio ramybę. Iki kitų kelionių.